Parodysiu, kaip pasidaryti tokį Halloween'o įvaizdį. Pirmiausia, naudoju Moon veido dažus ir nusipiešiu nosies galiuką. Toliau naudoju juodą gouache akių pieštuką ir prasitempiu lūpų kampučius. Taip pat pilnai padažau apatinę lūpą ir šiek tiek paplatinu lūpų kampučius. Maskuokliu užmaskuoju viršutinę lūpą. Iš šios Makeup Revolution paletės naudoju oranžinę spalvą kaip skaistalus. Naudoju juodą akių pravedimą iš Gabrielos Salvete ir su juo brėžiu X'us, tarsi įsiuvimus. Taip pat lašelio formą apvedu nupieštą nosytę. Ant jos taip pat nupiešiu mažus susiuvimus. Šiam įvaizdžiui pasirinkau dūminį akių makiažą, tai pradėsime nuo tos pačios oranžinės spalvos, toliau naudojame juodą akių pieštuką kaip šešėlių pagrindą ir jį išsklaidome, toliau naudojame juodą spalvą iš tos pačios akių šešėlių paletės ir vėl retušuoju to pačio oranžinę spalvą. Viską tą patį atkartoju apačioje ir nusipiešiu priekį. Taip pat nusibrėžiu pravedimą ir išorinėme akies kamputyje ir praslaidau jį juodais šešėliais. Įvaizdžiui naudoju šias itin ryškias kis blakstienas. Vėl naudoju skystą akių pravedimą pastepti blakstienų lankeliui ir nusipiešiu apatines blakstienas. Rudu pieštuku nusipiešiu strazdanas ir įvaizdis baigtas.